Yo, yo, yo nè. Blech, su kokie garsiai dirba tas mužikas, eik tu man. Pizdokai, nemėgstu tokios įtampos, kurva. Man tik patink kurva. Laukiu nesulaukiu. Vis tiek per raciją šnekam visi ant tylaus, pasidarykit dėl viso pikto. Kur laukia gyvei jūs dar? Jo, jo, gyvei. Jo, jo, mes laukiam kurva, kada jie privažiuos, bet tai nieks nevažiuoja, nu. Įdomiai, sraigtas čia konvojus nėra. Tai žinokit, konvojus netaip greit judana. Jo, jūs viduj biškai kartais pasikeiskit vietom, nes jisai su termo tave žiūrėjo, kur esat. A, jis čia žino, kur aš esu, tai nesuprasys, kur aš esu. Nepamiršk, čia tokioj vietoj jam dar ir paaiškinti yra ką veikti. Jau iš interjero vapšė nežinau. Dar žiūrint, kas už gelio sėdė, jeigu koks kitas, tai ne perikūras, tai tada įzina. Karočia, Zylė, žiūrėj, jeigu tau reiks pagelbėt, pasakyk, aš va čia nulipu laiptį, žiūrėk, aš kartu galiu padėti. Gerai, Zybis. Tik į mane, nešau. Jojo, aš... Ačiū, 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 ačiū. Gerai, šiuo. Kai, davai, laukiam. Šo, praneškit, kai įvažiuos pro pirmas vartas į angarą jau. Busai, du busai. Pizda, širdis kaplak. Tik neatsitrenkit neoficialiai mumis arba mes į jumis, kai čia jeigu užstatinėsi mašinas, kad nebūtų prikolų. Jau geriau vieną nuo kitos toliau statykit, bet popį pasakyti. Vienai važiavo. Įvažiavo? Įvažiavo? Pabiškį važiuoja. Pabiškį važiuoja jau. Gerai, tvarka. Vienas arinis tasai, versus. Į angarą čia įvažiavo? Jau prie pat įvažiavimo. Tvarkui. Kas viduje angarą, praneškit, kada pamatysit jos jau. Matom. Matom pro kampą. Jau važiuot mums? Atvažiuoja. Atvažiuoju. Dar ne, kai įvažiuos pro vartus tada važiuoju. Palaukit, palaukit, dar ne. Neskubėk, seniai, neskubėk. Pasakysit ir mums, kada važiuoju. Kas geriausiai, kas geriausiai mato vienas info, sako, vienas, kas geriausiai mato. Dar nevažiavo. Jie stovi prie to angaro. Pabiškį važiuoja į vidų, bet nusisuk. Važiuoja į vidų, abie fūs. Vėl grįžta. Parvažiuoja. Gelikas pro vienos vartos. Pasakyk, kada mums iš lauko važiuoti. Gelikas išvažiavo iš agarą. Jie dabar beitina, bando mums suteikti, paračiai. Fūras įvažiuoja per paskutinius vartus. O jie negali su... O jie negali su valtim kročiu per vandenį. Ne. Ne, jie neturi tokių priko. Iš kūrų išlipo kažkas. Išlipo areniai. Jo. Šaudo. Jie žvalgys teritoriją jie dabar kurva. Pauk, ateis čia numirs kur. Tai mum važiuoti ar ne? Aš nežinau, kaip... Kūros viduj. Jau važiuoti? Nežinom, kai gelikai palaukit, ne. Nes tai gelikas buvo vienas. A, vienas pamatė, vienas. Mumis, pamatė! Visio, lesat. Važiuojam, ką mes? O, nesimaišyk dabar, nesimaišyk. Mums atvažiuoti jau. Važiuok. Ble, taras į mūsų šaudo. Pridenk, dedulė, pridenk. Aras. Jodam. Mes prie krovinių ateinam. Okei. Čia visi. Krovinius turim. Krovinė yra, ne. Imat, kažkas imat. O, kurva. Kam nelagina, imkit krovinį. Du guli. Mes du iš savo pusės paimam. Dai. Vienas mirė. Einam, pabiškit, dėdulį. Iš kelio. Kažkas vieną fūrą. Pas snaiperis iš kelio ar kas? Ne, mačiau, tėvukas.
Atsargiai. Atsargiai dar. Neliskit ant helio, neliskit ant helio. Laukia, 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 laukia. Kur? Laukia, laukia, po dešinę, po dešinę. Vienas mūsiškis. Mūsiškis mirė, na. Nemirė. Numirė. Kaip laukia? Mašinganas mirė, man atrodo. Malačiai. Išmušiau iš gelio, išmušiau iš gelio. Malačiai. Mašinganas skritas. Gelis kėjo, kokie yra. Šaša, krovinį turim? Turim vieną, vieną turim. Gerai. Padėkit, padėkit, padėkit. Einam, atėnam. Palei konteinerius yra. Dadulė tiesiai ten už konteinerių mėlynų. Antro karinis punktas. Malačiai. Malačiai. Pridenk, dadulė, dadulė, pridenk. Tuoj, tuoj, tuoj. Šaudykit juos, kurva, pamušė. Vieną nukridinau. Nedings jisai, kūra. Nešaudyk, nešaudyk, savo, savo. Nice, nu... Pridengsim, važiuok, varyk. Imkit krovinį svarbiausiai. Turėjom antrą, turėjom antrą. Nice. Yra, kas ten laukia, atsargiai už mėlynų konteinerį yra tau po kairę. Atsargiai. Jo, jo. A girdi ten po dešinę pušę iš neoficiarkės, ten aras lakšto ar neoficiarkės? Aras, aras. Dešinė jo aras. Aras, aras, mes vidu. Gerai, svarbiausia, kad neteiktų pro angaro galą. Helio nebebijokit, nebent kažkas kitas atsisės, nes nuimėm helio. Va, aras laksta po kairę ten toli. Aha. Kur? Už mėlyno konteinerio lakšto irgi atsargiai jūs kur vidury stovi. Nukrito į vandenį, nukrito aras į vandenį. Geras, geras, geras. Tipo plauksė tau. Bibi žino, vienas per kojas pisau nukrito į vandenį. Nežinau, bandom judėti šią naktį. Bandom visai gal persikrūt ir pisam tiesiog. Jo, jo, kraukitės dabar, laiko turit, kraukitį mūsų. Dingo tie pusikai ir nedingo, ai, nu važiavau. Ne, abu tu įvaryti. Niukai, niukai, mašina mano atvaryti. Ar tau padėti reikia, tu su fūga špiai? Aš su fūga, jo, dar biškai ar man. Primarau, gerai, jūsų reikia. Davai, kam nelagina, vairuokit pusikus, prašau, būkit gėdė. Vidu jaras, vidu jaras. Ok, varam vėdavai. Galą žiūrėkit. Palaukiam vidui, gal vis tiek tie rinės. Krito, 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 krito. Ką tik keturis išjungi, keturis išjungi. Aš žiūriu nugarą, aš žiūriu nugarą, žiūriu nugarą. Žiūrėkit, aš darau jūs šaudimą. Davai, davai, daryk, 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 daryk. Aš darau pagrindinį. Reik tu, keturis išpisaus. Gerai, ša, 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 info tik. Aš žiūriu pagrindinį. Krauk, krauk, pabiškį. Iš pagrindinį atvažiuoja pas jūs. Čia aš įvažiuoju dabar, įvažiuoju aš. Pašovė kažkas mane. Iš dešinės, iš dešinės, iš dešinės, dešinės, dešinės. Gyvas, gyvas tu. Jo. Laukia taip, tai yra... Ne, angarė, angarė, angarė. Angarė? Gyvas tu, gyvas. Kurio jisai vietoj, bet nematau šiandien. Mes tik... Ant stogo kažkur. Gerai, tai žiūrim, tiesiog į stogą. Matau. Kur yra? Geru čia, kitoj pusėj, ten kur yra tie laiptai. Jo, kažkas šaudo tai. Ai, matau. O viens ar ten to... Krito, atsargiai, viens ar... Sio, krito. Nužiu, va. O čia kairiausiai ten jie, kurva, tikarina. Sio, jau čia nebeliko, kurva. Ne, yra, dar vienas. Vienas lavas be šar... Jų ten dar du yra, reikia kitoj pusėj, karočio angaro. Įbėgo jie į tą tuneliuką. Aš jeigu ką, čia toli angarė. Traukit jūs į mašiną. Aš papušinsiu. Kranu į mašiną. Atsargiai, eskortai, pridengsiu. Nieks, nepušinkit. Žiūrėkite, jums reikia. Aš prieina arčiau, aš nepušinu. Imam krovinį ir važiuom. Mums jūsų reikia. Jo, jie per toli, galim važiuot realiai. Plakų greičio arba užsimu. Jie nenupis mūsų, jie per toli abu. Galim tiesiog važiuot. Davai, judat, imat. Davai. Da chuja ginklo. Fūras irgi vairuotojus perkelia. Da chuja su biškiu, davai kraunam. Kiti, du žmonės, trys žmonės krauna, karočio, kiti žiūrėt visą. Gerai, aš apžiūrėsiu. Egal, aš lipu, nors... Gal važiuojams, nakui su to busiu. Ne, krauna. Jeigu žiūrint link jūros, ane, tai du jums po kairę, karočio, yra. Edi gyvas? Ne. Šaudo. Senė, atsargiai. Iš kur šaudo? Ten, kur nupisam, ta kita ant stogo. Ant stogo, tai pačioj vietoj. Ne, ant stogo, ten pasilipė aukščiau abu. Pasilipė aukščiau. Nukaliau vieną. Kur bani, kai nematau aš jų nakui, kur jie? Toli. Aš kasaką dėjau, tai nieko nematau, ble. Pačiam gale angaro, karočio, po kairę.
Jo, yra tokie laiptukai. Pasilipę ant tų tokių plokščių. Čia aš atvažiuoju. Jie nedašauna. Ai, tu gerai. Bandom važiuot lauką. Davai, kraunam. Tai perkrovė. Aš uždėsiu Nedžio mašinos na paskirį ir aš važiuosiu jo. Dar vieną džipą privarau, kraukit ir į tą kitą, karočiu. Eik tu, nachu. Nu, rimtai. Nu, tai kas, bet... Gerai, imam furgonas, važiuojam, nachu. Važiuojam su furgonais, nachu, rimtai. Važiuojam greičiu kraut, reikia arsenalą, važiuojam, imat furgonas. Nebedaug, žinokit, liko, nachu. Kitam furgonėm, atrodo, net nieko nėra. Yra, važiuojam, nachu. Patraukiam mašinas. Vienas iš karočio, vienas iš džipų, beveik pilnas yra. Aš dar ant sas pasikrauvau daug. Arba ne, kraunam į mašinas. Jeigu po restartą, karočio, tai kaip mašinai... Ateinate! Sapaskai, išlip. Kraunam į mašinas. Aš kitą fūrą jums nustatau, kad sieną. Nemirk. Blet. Atsargiai. Jūs kraukit, aš jums nustatau, sieną padarau. Kraukit. Davai, kraukit. Pažiūrėjau, vėl suspaus. Pastrauk. Kraunam tiesiog į bagažus. Yeah, what the fuck, Serbija. Tai jo, reikia krauti bagažus. Jep. Jeigu bus rollbacks, tai pisa jena. Na, tai nacht. Man pasilagins, aš negaliu rašyti. Aš kraunau pas garolį mašiną. Aš žiūri tos du. Į dedulę aš išėkia kraunu. Vienas lankrusis yra be ratų, bet jis daug ginklų turi, ten prieki prie vartų, gračiai. Aš turiu ratų. Užrakinkit. Pamėto, ten žakinkit. Tai jisai nešuždėjau, jie iškart sproksta, vėl čia zaipalė. Tai kuo daugiau kraunam į dedulės mašiną, mažiau šansų, kad dings, ble. Nes ten jo mašiną. Arba jėdžio kraukit viską. Padarykit fotkes, iš karto sukrovė visi. Aš filmuoju viską. O tai krovinius šitus galime palikti, ne? Varom su mūsų. Tai jo, karočia, mes jo. Viskas iškrota, viskas. Kaip ir jo. Viską iškrovė, trimtai. Jo, bet mašinas čia pavieno tuščia. Jo, man atrodo, tuščia, štai. Šaudu, kurva, šaudu. Prie pat. Prie pat. Padėkit, pridėkit! Davai. Vėl tai... Mūsų raitvarė. Ai, čia medikai. Trakinkit mašiną. Važiuokit su mašinu, kas galit, nakiš čia. Ne, laikom, poh. Kas su ginklis įvažiuokit lauk? Kas su ginklis įvažiuokit lauk? Ten medikai. Kur mano mašina? Čia yra. Aš varau niukai. Važiuok, naku, niukai, bazė, važiuok tiesiog viską. Jo. Palik mumis, važiuok vienas, na. Aš su niukai varau tada. Važiuojat su mašina. Aš jau išvažiau, na. Gerai, aš su niukai, su tavim važiuoju. Iš šitavis. Prieš su ginklais varot, meskite laiką. Aš laikau. O tai dar vienas man turi ser stovus. Gerai, judam, mes irgi iš čia judam, iš čia nakus, kaip pati mašina. Važiuojam, viskas. Ko jį pizda? Išbėkit ar išeikit, svarbu išeit, kurva. Važiuojam, kurva. Zaibioš, kurva, pala. Sam pisam. Jis kažkur eina. Važiuokit, popkui. Mano žlės kažkur eina. Aro gėlį, ką nakų pasiemu, kur atė. Medikai zaibioš. Imkit aro gėlį, pas gal ten ginklų dar netyčiai yra. Ročiai, senė, aš tave palieku, nes tu ten užgribavai iškas. Išvažiavot, Hebra? Išvažiavam su ginklus, vieną mašiną turiu bent jau su ginklus. Aš nuimsiu jos abu, palauk tu. Kažkas man maisto duokit, kas su mani važiuoja. Pizdu, aš tau padėsiu, na, aš nieko padėsiu. Padėk, senė, aš kur, mano žodės jau į mašiną. Gerai, aš padedu jam. Vieną nu... Pisam link bazės, greitai labai. Reikit, aš jūs čia dar laikau, nakų spaudės. Du čia kurva, gandonai liko. Mūsų vieną nupiso tą nuporkę, karočiai. O paleto linkus, trys ekipažai atvažiuoja dar.
Einam, na, nuo palieto, ne? Reik prakvito pusė. Jo. Perspėjo, kad krovinys išžiūrė, gali gaudyti Los Santose. Tai pasislėpsim, na, kuzai, palie. Tenkit laiką, kai augros pofį, jeigu ištempėt maladės. Galbūt atšaukė, nieks nežino. Mes jau praėjo 5 minus, tikrai. Tai gali būti, karočia. Nu, bet pizdu, bandy. Restart, išlaugiam gal restart dar? Jo, važinėjau. Jeigu jūsų mašinos lapšiai užsirakinkit ir viskas, na... Dėl, aš tavo mašiną paėmiu. Mano suniukas išvažiavo, aš laikau čia tos misarus, kur... Aš karočia niukai pas tą bazę grįžtų. Jo, važiuojam į bazę. Turi kas kojas įtvarą? Jo, mes bandom slapstytis, šaiką, bandom slapstytis, na kur. Musarai ėjo pro kitą pusę, kur važiuoju, kur jį mane randu. Per vandenį, jie per vandenį. Per vandenį, pračia. Valtim, pideriai atplaukė. Arba sraigtas, na, jos numetė su ziplainu, pračia. Taip, ne, nebuvo nusileidęs. Važiuom link bazės irgi. Bet pizda, niukai, maladės, kurva išėmėm kelią, kurva žiūri krenta, kaip balandis lakai. Tai visos mašinos užšėjau su ginklais. Man atrodo, jo. Niukas gyvas? Gyvas, aš jau baigiu. Važiuojam šoką, nakui, kurva, visiems ščius, bibius, važiuojam, nakui. Ką reiškia, kad niukas nieko neišmės, na. Džiaukitės, kurva, matai, aš gyvs, nakui, paėmėm krodiną. Kurva, aš taip nesitikėjau, kad ar jį neišauks, bet iššoka, 4 snukiai visiems per kojas, nakui. Visi, aš taip nesitikiu, kaip jie kūro apšėtų.